Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė, gerbiamas Seimo pirmininkė, bičiuliai, signatarai, profesorius Landsbergis, ministrai, bažnyčios hierarchai, Pensilvanijos, bičiuliai iš Pensilvanijos gvardijos. Štai aš jums perskaitysiu vieną nedidelį tekstuką ir jūs pabandysite atspėti, kokie tai metai. Ir jos skambesys turėtų būti jums dėja artimas šių dienų skambesiui. Lenkijos ir Vokietijos karas įrodė vidinį Lenkų valstybės nebrandumą. Sovietinė vyriausybė negali daugiau būti neutrali, tarybinė vyriausybė negali, bet kaip žiūrėti į tai, kad viena krauja ukrainiečiai ir baltarusiai, gyvenantieji Lenkijos teritorijoje, būtų atiduoti likimo valiai ir liktų neatimti. Turiu galvoje situaciją, kuomet tarybinė vyriausybė davė raudonąją armiją nurodymą pereiti sieną ir apgins Ukrainos ir Baltarusijos, vakarų Ukrainos ir Baltarusijos gyventojus. Šitas tekstas, kuris dėja skamba panašiai kaip ir kiti tekstai šiandien, tai buvo dėja rugsėjo 17 dieną. Molotovo laiškas Lenkijos ambasadoriui Rusijai Žibovskijui, reiškia čia Lenkijos valstybės pabaiga. Štai kitas tekstas prieš jūsų akis. Jungtinių Amerikos valstybės sekretorius 40-ųjų metų Liepos 23 dieną skelbė. JAV niekada nepripažins Baltijos šalių okupacijos. Ir čia patys priduria, kad per 22 metus, nuo 18 metų 40 metų, demokratijos įtvirtinimas Baltijos šalyse buvo šio sprendimo esminė prielaida. Demokratijos šalių demokratiškumas buvo esminė prielaida 50 metų Jungtinėms Amerikos valstybėms nepripažinti Baltijos šalių okupacijos. Aš manau, kad mūsų jaunimas, kuris perėmė ir perims Lietuvos politinių kalinių, geto kalinių skausmų ir patirties aprašymus, turi jūsų žinia, politinių kalinių žinia, tremtinių žinia, susijęs su mūsų šalies gynyba. Tai yra jūsų žinia apie jūsų pasipriešinimą, yra mūsų politinio dabartinio pasipriešinimo dalis. Ir tai yra labai svarbus faktas. Ir ši estafetė vyksta dabar mokyklose ir ne tik šitose dainose, bet tarp daugybės mokyklų, kurios vykdo įvairias programas įsiklausydamos, ką jiems kalba politkaliniai ir tremtiniai. Europos Sąjungos politinių partijų pasaulis, ypatingai senosios narės, turi žinot, kad jos yra skolingos Baltijos šalims atskirą paramos planą ir supratimą, kodėl mūsų jaunimas iki šiol yra dar antraeiliuose darbuose Londone ir Dubline. O mūsų jaunimas vakaruose turi aktyviai dalyvauti šių partijų gyvenime ir aiškinti jiems Baltijos šalių netekčių ypatumus. Mes juk negalim leisti, kad Europoje būtų aneksuojamos teritorijos ir dar priedo platinama antidemokratinio režimo ideologija. Tai yra ta pati ideologija ir jos aidai, kurią sukūrė Josifas Stalinas. Jūsų ekscelencija, pasaulio istorija išliks lapkričio 28 metų, dar ir metų 20 lapkričio 28, kada Lietuva, vadovaudama Europos Sąjungai, pasiūlė Europos Sąjungos plėtros perspektyvą. Tai yra demokratijos perspektyva Moldovai, Gruzijai ir Ukrainai. Pasirinkę šį demokratijos gyvenimo projektą, mes turime būti nuseklus. Mes įvykdėme jūsų politinių kalinių, kurie iki karo dalyvavo įvairių partijų gyvenime, klasikinių partijų gyvenime, kurie šiuo metu vadovauja Europai, įpareigojama ginti ne tik Lietuvos valstybingumą, bet ir pasirūpinti demokratijos gynimu mūsų kaimynystėje, tai yra Europoje. Aš manau, kad geriausias atsakymas į visą artėjantį 75-metį liūdną atminimo Molotovo-Ribbentropo pakto ir 25-metį Baltijos kelio yra laimėjimas Maidane. Ukrainoje tik tai 2% gavo radikalai, o jinai buvo kaltinama fašizmu. 2% per prezidento rinkimus radikalai. Tai yra demokratinė visuomenė ir demokratinė mūsų kaimynė. Ir aš manau, laimėjimas Maidane yra geriausias atsakymas į visas netektis, kur mes patyrėme ir mes manome, kad
Mes gyvensime vieningoje demokratinėje Europoje, paveldėję iš jūsų politkalinių ir trimtinių žinę, kaip reikia ginti savo šalį. Ačiū Jums.